Klaipėdos miesto savivaldybė lapkričio 1-3 dienomis keičia eismo organizavimo tvarką Joniškės ir Libartų kapinių zonoje. Siekiant išvengti transporto spūsčių, lankytojų transporto priemonės bus nukreipiamos ratu. Eismas organizuojamas viena kryptimi. Eismas į Libartų kapines bus nukreipiamas per Jakus, link Dovilų, nuo Dovilų per Ketvirgius ir paskui leidžiama išvažiuoti, aišku, ir atgal galės, bet link Rimkų. Nuo Rimkų bus leidžiamas tik tai maršrutinio transporto eismas į Joniškės kapines. Eismas bus nukreiptas nuo Liepų gatvės, Joniškės gatvė, link kapinių, išvažiuoti, aišku, ant mokyklos tilto arba į Palangos kelią Klemiškės gatvė. Ir nuo mokyklos gatvės eismas bus ribojamas. Bus taip pat leidžiama tik tai maršrutinis transportas. Vykstantiems automobiliais siūloma vadovautis laikinaisiais kelio ženklais. Situaciją stebės policijos pareigūnai. Siekiant išvengti transporto priemonių spūsčių, gyventojai raginami į kapines važiuoti viešuoju transportu. Į Libartų kapines lapkričio 1 per patį piką leisime 18 ilgų autobusų 111 maršrutų. Jų intervalas ryte tarp 10 ryto ir iki pietų bus kas 4-5 minutės. Joniškės kapinės vėlgi darbą jaunom prieš lapkričio 1 priedam papildomai 17-18 maršrutų autobusų, o lapkričio 1 važiuos 6-17, 6-18 ir 4-99 autobusai. Taip pat 117 pro tas kapinės, taip pat Joniškės kapinės galim pasiekti ir 30 autobuso nuo centro. Lapkričio 1 dieną į kapines įvažiuoti nuo 8 valandos iki 11 valandos bus leidžiama tik neįgaliesiems turintiems pažymėjimus.